Esame Punske muziejuje Senoji Klebonyje. Šis muziejus visai neseniai buvo suremontuotas ir atnaujintas. Taigi, kas pasikeitė? Geras klausimas. Pasikeitė labai daug, ko galima sakyti, kad labai gražiai atsinaujino muziejus, kad gavo naują stogą, naujas sienas, baltas, gražas. Nu, kai kur tenais galime sakyti, dar ir kažkokių trūkumų yra, bet bendrai tai visai išskyrus tai, kad tas pats išplanavimas, kad tos pačios lubos liko tie patys langai, tai viskas yra pakeista, yra pakeistos grindys, durys išliko senos, durys ir slenkščiai išliko, kas labai, labai svarbu yra tie nugludinti, tie išvaikščioti, žmonių kunigų kojomis nudailinti. Išliko tos pačios krosnys, išliko dar tas visas pastato struktūra, bet neišliko to kvapo, neišliko to senovės, neišliko, nu, kai kurios dalykus prarandam, kažkas už kažką, bet pastatas yra dabar gražus, nebėga stogas, nekeuras, vėjas ne taip pučia per keurus langus ir taip toliau. Taip, kad pasikeitė, galime sakyti, kartu su reikėjo padaryti ir naujas parodas, ir kartu reikėjo naujai įrengti, nes nu, jau tas, kas tiko anam muziejui, galim sakyti, senais laikais, tai jau netiko dabar prie šitų naujų dalykų. Taip, kad įsikūrė ir naujos parodos, ir įsikūrė naujai, galime sakyti, kurie tenai išplanavimas. Beje, gavome labai gerą dalyką, kadangi turime truputį sandėliams vietos, nes iki šioliai tai viską eksponavom, ką turėjom. Išskyrus kuparus mes neturėjom jokių fondų, jokių sandėlių, kur šitą viską pasidėti. O dabar turime ir aukštas, jau galima įeiti lengviau į, nes jau be spalių, jau su grindim, jau toks žmoniškesnis. Galime įeiti ir užnugarį turime jau, kuris anksčiau, kai kurie anksčiau neturėjome įėjimo. Taip, kad šitie dalykai yra labai, labai gerai ir labai mums patogus, nes galime savo tik tai išsidėlioti kai kuriuos dalykus paslėpti, teminės parodas daryti, tai šitas yra lengviau, šitas yra gražiau. Jeigu iš išorės pasižiūrėme į muziejų, tai jis be stogo yra irgi jo naujos lentutės, šviečia, dar jos sviežos medinės. Aišku, nuo jos laiku pakeis spalvą ir pasidarys juodos, bet dabar tai atrodo dar gražai. Nu, gonkelės nevisiškai išrenovuotos. Labai gražu, kad gonkelių grindys liko tos pačios, bet nu, langai dar neiškeisti. Dar kai kurie dalykai jau savom jėgom reikės padaryti, reikės dar atnaujinti. Nu, bet darome jau yra. Mūsų šitas darbas ir dabar visas eksponavimas atrodys tikrai patogesnis, tikrai gražesnis. Na ir aišku, užlaikyti irgi reikės daugiau jėgų, daugiau pastangų. Ar muziejus jau sulaukė lankytojų? Muziejaus darbo yra tik tai pradžia, galime sakyti, susidomėję yra mūsų krašto jaunimas, tiksliau sakant, mokytojai, kurie atveda jaunimą, bet ne tik tai, nes Punsko pradinės mokyklos vaikai, tai va mokytojas man sakė, kad išprašė mokytojų, kad jie ateitų šičia, kad apsilankytų. Ir atėjo keturios klasės, taip po vienai, po dvi klasės tenaus ir lankė. Atėjo taip pat ir Punsko licėjus, ko 11-osios mokiniai. Taip pat atėjo ekskursijų, jeigu prie vaikų, tai buvo Baltarusių grupė šitų, kurie iš Balstogės atvažiavo. Ten jų irgi dvi klasės buvo, tai jie taip irgi labai labai susidomėję, buvo ne tik šito muziejų, bet iš viso ir visų mūsų kraštų ir daug labai klausimų uždavė. Taip pat buvo kelios grupės, buvo iš Lenkijos gilumos, taip kad paskaičiavus tai sumoj, taip buvo, nu,
virš 300 lankytojų birželio mėnesį, nors skaitant dar ir gegužės mėnesį. Taip, kad yra dar nedaug, dar galime sakyti atostogų tik tai pradžia, esame pačioje Liepos pradžioje. Viskas priklausys nuo to, kaip klostysis šita pandeminė situacija. Nesulaukėme, galima sakyti, kad labai mažas lankytojų procentas yra iš Lietuvos, kadangi ta situacija Lietuvoje yra labai labai netikra ir yra nepastoviai, keičiasi ir tų ribojimų yra gal ir daugiau, taip kad dabar vėl kažką tai griežtina, tai nežinome, kaip bus, taip kad mes galime šiuo metu sakyti apie mūsų krašto lankytojus, galime sakyti apie tenai kažkur nuo Silezijos atvažiuoja žmonės, atvažiuoja kažkur iš kitų Lenkijos vietovių, nu iš Silezijos turime daugiausiai, paskui nuo Poznanės turime, kartais nuo Krokuvos, iš Varšuvos, tai va iš šitų vietų, dar kartais iš Gdansko kažkur, šiaip iš kitur pavieniai būna šeimos, o taip organizuotos grupės, tai iš šitų va, patirties, tai galiu pasakyti, tai panašiai kartojas ir šiemet. Bet vėlgi, mes esame viena maža dalis, kuri yra priklausoma nuo didžiosios politikos, nuo tai, kaip galime sakyti, tarptautinės politikos. Priklauso, jeigu išleidžia į ekskursijas į užsienį, jeigu tenausiai yra gal ir pigiau, ir geriau, ir patogiau, tai važiuoja žmonės visų pirma į užsienį, o šičia jau važiuoja mažiau. Taip, kad pernai sezonas, kurį mes praradome, į užsienį buvo apribota, tai labai labai daug žmonių lankėsi mūsų krašte. Šiemet kol kas reikia manyti, kad jų bus mažiau, bet vėlgi nežinia, kaip keisi situacija, kaip pasikeis. Ir pabaigoje sezono matysime, koks rezultatas. Šiaip žmonės atvykę domisi muziejuje, bet jie domisi plačiau, jie domisi visa mūsų mažos šitos bendruomenės padėtimi, domisi politika, domisi mūsų, kaip pasakyti, kultūra ir kai kurie žavisi, kai kurie užduoda kažkokius tai klausimus, ne tik susijusius su mūsų kraštu, bet ir plačiau, kartais ir įkyrus klausimus užduoda, bet yra įvairių žmonių ir įvairiai prie šito galime prieiti. Aišku, nu, kai kurie ir nepamiršta palyginti mūsų Lietuvos Lenkų situacija, kas yra truputį mums klausimas, nu, ne vietoj, bet, nu, klausimas kiekvieną reikia atsakyti, o jau kaip atsakysim, tai šičia reikia būti tikrai iš istorijos labai pasikauščius gerai, nes ateina pasiruošę turistai, jie žino tikras detales, jie žino labai tokius įvykius ištraukę, ne bendrai kiekvienam žmogui žinomus, bet jau labai labai tikslius dalykus, kur tikrai ir iš istorijos, ir iš religijos reikia būti pasikauščiusiam, iš mūsų visuomenės gyvenimo ir iš kitų sričių, galime sakyti, labai labai visapusiško reikia šičianajus gido ir žinovo, kad išeitų lankytojas patenkintas, sužinojęs. O šitas, manau, yra tikslas, kad apie mūsų kraštą kuo daugiau sužinotų, kuo labiau išeitų patenkinti, tai jie tada sugrįžta. O tikrai sugrįžta labai daug žmonių, jau jie pasakoja, kad kelintą kartą šičia yra, kad buvę anksčiau, prieš kažkiek tai metų, prieš 10 ar prieš 7 metus buvę, dabar vėl sugrįžta, atsiveža grupę. Tai šitas mums kaip tik labai, labai gražai žavi, labai yra, nu, kaip malonu, kad taip ir yra. Lankosi šiemet dar nebuvo, bet anksčiau lankosi ir kunigų grupės, ir klebono svečiai, ir viršaičio svečiai, ir visi kiti, ir dviratininkai, ir ten kažkokį dar keturračių šitą grupę lankėsi, taip kad ta lankytojų yra didžiulė įvairovė. O koks yra muziejaus darbo laikas? Ar yra nustatytos kažkokios valandos, ar galbūt reikia iš anksto pasiskambinti, susitarti? Muziejaus laikas yra nustatytas, kiekvieną dieną galime lankyti imtinai su šeštadieniais nuo 10 iki 16 valandos, o šiaip sekmadienį jau reikia skambinti, reikia susitarti, kadangi nu, mes esame šalia bažnyčios, sekmadienis yra nu, šventa diena, bet susitarus, jei kas norėtų, ateina, randa telefono numerį, pasiskambina ir tikrai, jeigu galim, visada atvažiuojam ir ar ateinam ir parodom muziejų jau individualiai susitarus.
Taip kad kviečiame visus apsilankyti mūsų muziejuje, iš mūsų krašto tuos, kurie dar nebuvo, iš Lietuvos labai malonų svečiai, labai jų laukiame, na ir iš viso pasaulio.